eteryje privatus miškas. Tai pokalbiai apie miškininkystę, jos teisinį reglamentavimą ir kitus privačių miškų savininkams ir visuomeniai aktualius miškų ūkio klausimus. Šiandienos pokalbio tema – kertinės miško buveinės. Mano pašnekovė Nemenčinės urėdijos vyriausioji miškininkė Danuta Kazakevičienė. Paaiškinkite, prašau, kas yra laikoma kertinė miško buveinė. Nedidelis miško plotas, nepažeistas žmogaus veiklos arba mažai paveistas, kuriame yra didelė tikimybė aptikti nykstančius retus ir nykstančias retasis rūšis. Ir nebuvo paveiktas ūkininkavimo. Pagrindiniai faktoriai yra stambus medžiai, gyvi, augantis ir sausuoliai. Stobriai, išgriuvę medžiai, įvairaus suirimo stadijos mediena. Tai yra kertinė miško buveinė. Ir toj teritorijai yra tikimybė rasti ir randama, kadangi teritorija nepaveikta žmonių veiklos, yra tikimybė rasti nykstančias retas išsaugotinas rūšis. O kokia augalyje gyvūnyje saugoma Lietuvoje kertinėse buveinėse? Jos buvo inventorizuotas Lietuvoje 2004 metais pagal kriterijus. Buvo naudojamas rūšis indikatorius ir specialiosios buveinių rūšis. Tai samanos, kerpės, grybai, vabalai, augalai. Čia viena iš sąlygų kertinės miško buveinių, kad jame turi aukti stambus medžiai, seni ir daug negyvos medienos. Tai yra pagrindinis dalykas ir kadangi ten veiklos žmonių nebūta, vadinasi, yra sąlygos apsigyventi tom nykstančioms rūšims. O kaip reikėtų privataus miško savininkui suprasti ir žinoti, kad jo teritorijoje gali būti kertinė buveinė? Jeigu pas privataus miško savininkas pasidomi, kas yra kertinė miško buveinė, kas yra biologinė įvairovė, jis gali kreiptis į gamtos fondą, į miškotvarkos institutą, į specialistus ir gali padėti skirti jam kertinę miško buveinę. Ir ką jisai turi žinoti, ką galima daryti tokia miške, ko negalima daryti? Jeigu jau įskirta kertinė miško buveinė, tai geriausia nieko jį nedaryti. Mes turim rekomendacijas, urėdijos įsipareigojusios kertinėse miško buveinėse ūkinės veiklos nevykdyti. Jis yra kaip rezervatas. Kertinės miško buveinių plotai gali būti nuo vieno medžio. Sakykime, medis, ąžuolas, milžinas kažkoks, tai gali būti įskirtas ir gali būti iki keliasdešimt hektarų ploto. O kas nėra kertinė miško buveinė? Teritorija, kurioje gali aukti saugomos rūšis, organizmas, tačiau jos nėra priskirtos prie buveinių specializuotų rūšių ir dėl to jos nepriklauso nuo ypatingų miškų savybių ar jo raidos ypatumų ir tik atsitiktinai gali gyventi tam tikroje teritorijoje. O kodėl svarbu surasti ir saugoti kertinės miško buveinės? Miško biologinės įvairovės išsaugojimas ir tai yra viena iš subalansuoto miškų ūkio veiklos sričių. Jeigu yra toj teritorijoje kertinė miško buveinė, ar jam yra kažkokios lengvatos, ar jisai turi kažkokių tai galimybių, ką jisai ten gali daryti, negali daryti? Kertinėse miško buveinėse ūkinė veikla nerekomenduojama. Jeigu įskirta kertinė miško buveinė, tai pagrindinis faktorius turi būti seni medžiai, turi būti daug sausuolių, daug vitelių, daug negyvos medienos. Jeigu yra stambus seni medžiai, vadinasi sodinti, jis kaip ir neturi ką sodinti. Yra ne kitavietė. Kitavietė niekaip negali būti skita kertinė miško buveinė. Ir kirsti šitoj teritorijoje medžių neturi teisės? Jeigu jis sutiko, kad būtų kertinė miško buveinė, jis neturi teisės kirsti. Jeigu jis prisijėmė įsipareigojimus, kad jo teritorija, jo valdoma miško žemės sklypė būtų įskirta įteisinta kertinė miško buveinė, tai jis jau pats asmeniškai vienas. Priimti sprendimą dėl kažkokio tai ūkinės veiklos kaip ir neturėtų teisės.
O į ką jam tada reikėtų kreiptis, jeigu jis turėtų kažkokių tai sprendimų? Bet kokiu atveju konsultuoja privačių miškų savininkus, valstybinės miškų tarnybas, miško kontrolės skyriaus darbuotojai, kurie yra kiekvienam rajone. Aišku, privačių miškų savininkas gali kreiptis ir į miškų urėdijas, jeigu jam patogu. Miškų urėdijos specialistai irgi jį gali prakonsultuoti. Dėkoju Jums už pokalbį. Rubrika parengta bendradarbiaujant su aplinkos ministerija.